Yeah. Čia Rusla, remake'as, kiekvienam savo, yeah, yeah. Kažkas galvoja save kietų, įsivaizduoja, skaito save reperių, vos susimetęs kopišoną, kažkur gauti iš padišovkių kažkokį dišovą, gyrisi maždaug visiems tik gangsterį tokius tešioja, keičia garderobą, kaitalioja brandus, o man iš viso pochų, kaip esu aš apsirengęs, treningiukas, maikonas, treti metai, jau batams nešioju, kas patogu man ir nedarau reklamos, nekopijuoju stylus ir taip jų pilnos gatvės, konkuruoja mažvaikį, tegul kašų stresnis, koks pas ką tėvelis ar po šikna aparatas, aš vapščia patyliu, kokio sutinku. Čia kartais dabar daugėja atlikėjo, visi teina visokia, skaito save ahujienais, riečia nachui nosį, už savo šlamačius pakalę daro tai ką nori, dar vienos aukos papolusius nei savo golį, dabar kas antras AMC ir kelia savo vardą, repuoja apie tai, ko gyvenime net nematė, aš apakęs, kokį kartais jie stumia šūdą, mokina kaip gyventi kitus būdami pats sukai, vienas už kitą ble dabar geresnis, nesuprasi kur tiesa yra, o kur falšas, zaibala, klausytis jūsų nesąmonių, tarp krūvo šlamštų jūsų ir apsimetėlių. Dabar tik dėl šlovės visi taikosi į sceną, dėl titulo žvaigždės, fanėra už fanėra, ko daugiau paduosi tu, to daugiau turėsi, sako tau prodiuseriai, už PR'ą sužibėsi. Aina nachui čia visi karočio stumia tankus, dabar kur neįkiši nosis reikalauja babkes, šaibos tuštini savo kišenės, ir jeigu tavo tėvas nemagnatas, tu laisvas. Dar tokių kaip ją, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomi. Ir tik nedaugelis išlieka iki galo jo. Tar tokių kaip jie, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomine. Matęs aš tokių, tegul manęs nejokina, ble. Klausiausi jūsų per ilgai, dabar kalbėsiu aš, nors tai ką noriu pasakyti gaila, ne visi supras. Ten maždaug kaip, ten maždaug kas, ir jeigu limpa šitą temą, kelk į viršų tu rankas. Čia vėl aš, vėl Rusla prie mikrofono, aš ne batų karalius ir į jos nepretinduoju, neišgirsit per radiją, manęs per telikus nerodo, nenešioju grifkutės ir nosytės nepudroju. Kažkas galvoja, gal fruktas, o man pochui, senai pisau ir sudžiau aukštai nuo pastolio, aš pats turiu galvą ir pats ją galvoju, ir jei kas nepatinka, nesimaišyk po kojom, jau senai gali išjungti nachui šitą bitą, jei nepritarytų man ar kažkas tau nepatinka, nesieškau čia draugų, nebandau kažkam įtikti, išsakau savo nuomonę, nes aš tik už tikrą. Bet jeigu tu vis čia ir dar manęs klausaisi, reiškis pritarytų man, minimum tokie mes dviese, galbūt kelėse, kažkas jau ne kažkas, spaudi laiką, dalinėsi, jeigu veža šį dainą. Na ko tu žiūri į mane, kai šneku apie repą, na ir kas jį kartais gal nepataikau į taktą, rašau gal su klaidom, bet užtat savo ranką darau darbus tuo metu, kai kiti tik liežuvis mala. Fala jum į burną, kad užsičiauptumėt, leistumėt tvarkyti reikalus, kas nusimano, tai tiems, kad per jumis ble dažniausiai lieka neišgirsti, kas padeda ne šlamučius, o savo širdį. Tiems, kas šioj srity jau ne pirmi metai, kitaip supranta šitą veiklą, atsidavę repui, ir jeigu tu pradėjai, žinok čia savo vietą, nesi tu pirmas ir ne paskutinis šitoj temoj. Dar tokių kaip jie, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomine, ir tik nedaugelis išlieka iki galo jo. Dar tokių kaip jie, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomine, matęs aš tokių, tegul manęs nejokina, ble. Čia Rusla, kiekvienam savo. Dar tokių kaip jie, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomine, ir tik nedaugelis išlieka iki galo jo. Dar tokių kaip jie, tokių kaip tu milijonai, vis ateina naujų pasitaikusiai progai, už kiti aponai save vadina aukštomine, matęs aš tokių, tegul manęs nejokina, ble.